Labadiena, mėly BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandieną su jumis keliamės į Jonavą, kur galima skaityti dvigubą šventę. Visų pirma, tai Vaido Vaškevičiaus klubo, savininko klubo vadovo gimtadienis, kuriuo nebuvo pasitiktas kažkaip labai jau nori mažėti klubas ir galių. Ir tas pats Rolandas Jarutis atsiribojo, sakykime, yra projektuojamas kaip mobilus aukštaugis, kaip mobilus vidurio polėjas, kuriam dabar reikia atlaikyti Giedriaus Staniulio. Sabeckis. Man čia eidžiai inkišui per daug laisvės suteikia Jonavos komandą. Jonavos įbent gretose šį sezoną. Čia Kolinsas vėl bandymas įvesti kamuolį Giedriui Staniuliui ir vėl nesėkmingai dar kartą greitai atakuojasi, bet 16. Januševičius, Rumbauskas. Ir Zotovas iš trijų taškų zonos ką tik pasirodė. Matėme vieną jo labai nesėkmingą metimą, dabar tikslus. Tolimas šūvis, Chauncey Collinsas. Pataiko ir Chauncey Collinsas atsako. Blizniukas, vienas prieš vieną. Giedrius Staniulis perimetre gintis negali. Collinsas kviečiasi Donavičių užtvarą į kairę. Donavičiaus pikiam popas ir pataiko dabar Tomas Donavičių. Arlausko čia nelengvas metimas, tačiau pataiko Martynas Arlauskas ir ta gynyba. Collinsas iš trijų taškų zonos, gera proga jam, čia Giedrius Staniulis dabar jau ima antrojo šanso taškus. Kirvasas priima kamuolį paskutinėmis atakai skirto laiko sekundėmis. Staniulis labai giliai dabar jau priima kamuolį baudos aikštelė ir čia jau. Ar būtent su kamuolio nusimetimu problemų tikrai turi. Giedrius Staniulis puolime. Muševičius 3 taškai ir Mažeikio KMT. Venskus. Plius 21 turi Jonava. Briudonas. Vienas prieš vieną su Collinsu po driblingo. Pukšt ir 3 taškai. Peckis, vienas prieš vieną, dabar jau įveikia Kirvesa. Atiduoti pagarbos ir ukrainiečiams, vis dar kovojantiems savo kare ir visų mūsų kare prieš. Ir tuomet jau kalbėti apie procentus ir pataikymą daug net ir nereikia. O, Jatus, kadangsti. Ir jie tam turi teisę, jų palaikoma komanda, smaginasi Martynas Arlauskas ir na, čia jau yra solidus, dar vienas šio. Profesionalo karjerą tik pradedančio žaidėjo pasirodymas, o 100 tašką pelno Jonavos komandoje. Tačiau tai jau tik formalumas ir paskutiniai taškai antis sudedami. 103, 83 galutinis rezultatas, Mantas Šernius ir Jonavos Sibet iškovoja antrąją pergalę.